Sveiki, tai turbūt pirmasis vlogas šiais metais, tiksliau ne vlogas, ir bandysiu pafilmuoti po truputį, paskui sudėsiu, žiūrėsiu, kas gausia. Šiaip šiandien tikiuosi, man pavyks pafilmuoti šiek tiek filmukų, nes turiu, yra susikaupę, reikia nufilmuoti knygos apžvalgą, tiksliau dviejų knygų apžvalgą. Bandysiu aš gal net į vieną sudėti, nes, na, tiesiog. Tada, ką man dar reikia padaryti, dar reikia eglutę nupuošti, nes yra trys karaliai ir kažkaip pas mus visada yra puošiama pirmą advento dieną. O po to yra puošimo per tris karalius. Bet iš tikrųjų, šiemet nežinau, kodėl man norisi taip greičiau nulupti. Ir galvoju, dieną nupuošiu, bet nežinau, gal nupuošiu žaisliukus, o padėsiu būti išardyti dukra, nes jai labai tai yra svarbu, ta mažoji dukra. Tai va, kas čia dar? Dar, žodžiu, džiūsta mano padarytas toks nupintas iš laikraščių dalykas. Dėžutė, bet dabar jos nerodysiu, nes tai yra tam kambarį, kur vaikas valgo, tai žodžiu yra 3 metrų spindelių bardakas. Tai va, tai kaip vaiksis tas bardakas, aš jums parodysiu, kaip atrodo ta dėžutė. Truputį ne visai negavosi, taip, dar reikia ją nudažyti ir taip turėdam, bet parodysiu ir papasakosiu. Dar šeštadienį aš kalbėsiu scenoje, pirmą kartą prieš didelę masę žmonių ir žiauriai bijau. Ir bandžiau, nu, ne tiek, kad nusifilmuoti, tiesiog įrašyti balsą, ką aš tai norėčiau pasakyti, ir dalis yra normaliai, dalis tokia kažkokia bla bla bla, aš neku ten daug, kol nepasakau nieko, na, žodžiu, reikia iškalbėti 30 minučių, ir man žiauriai baisu, ne tiek, kad baisu, bet nežinau, ką aš pasakysiu ir taip toliau. Dar kitas dalykas, jūs sakėt man, kad mano akis labai gražios, tai ačiū. Bet aš žiūrėdama į save, ypač filmukose, aš negaliu žiūrėti į savo akis, blyškios, kažkokios neišraiškingos ir, na, tiesiog aš savo tokio kaip sergant netrodo. Ir plaukai dabar ištoti, tik išdžiūvo, nieko jam nedaryta, tai irgi tokie labai, Tai va. Tai žodžiu, einu turbūt aš žiūrėti, kaip ten mano vaikas valgo ir bandys nupošinėti eglutę. Žodžiu, eglutė atrodo mūsų štai taip. Na, iš pažaislų krūvas, čia užversti foteliai. Tai reikia nukrausti tuos fotelius, sutvarkyti žaislus tuo pačiu, nes vaikai ten žodžius slėpėsi ir taip toliau. Tai va, eisiu nurinkinėti aš eglutę, tiksliau žaislus nurinksiu, lemputės nurinksiu ir tada bus toks dalykas, kad eglutę nurinksim vakare su dukra. Va, tai va. Tai kokias iki. Žodžiu, va taip atrodo mano bardakas, nes nutvarkiau eglutę. Tiek dėžių ir bandžiu sudėti tvarkingai, tai va viena dėžė gavosi tokių visokių, šitie raudonai man labai gražus, tada kita dėžė šitokių, bet kažkaip viskas tilpdavo į šitą dėžę ir į tą dėžę, dabar man panašu, kad netilps, nes blizgaliukai va, tada visokie dar blizgaliukai kažkokie, čia tos mano advento kojinės, čia dar maišiukai kažkas yra ir noriu to pačiu parodyti keletą jums žaisliukų. Kas yra mano darbų, kas ne mano. Čia va gavo dukra tuoj. Išsikabink. Gavo dukra štai tokią baleriną. Čia iš Peterburgo giminaitė atsiuntė. Tokia labai labai graži ir ten mylėjo. Nu, tokia tikrai. Jis nestiklinė, plastikinė, bet tokia labai labai. Iš Lietuvoje nieko panašus nesumačiusi. Tai va. Tada. Kitas dalykas yra čia mano jau darytas, atnertas. Mano vaikas valgo. Yra toksai atnertas tais siūlais, pukuotais ir išlaistytas va, žaisliukas. Čia tada gavom dekupažuotą dovaną, nelabai suprantu. Ai, paukščiuk. Dar vienas va, žaisliukas. Yra čia jau mano rankų darbo atnertas. Apvertas karoliukas ir aš iš tikrųjų prieš kalėdas labai mėgstu tokius visokius burbulus apverti, o prieš velykas kiaušinius. Tai va vienas yra, tada kitas šitas paprastesnis. Tiesa. Ir čia va gavom iš tos pačios, beje, iš Peterburgo moteris dovanų, čia prieš kelis metus, čia yra dekupažuotas burbulas, štai toks, iš toliau gal reikia parodyti ten, oi, fokusuok. Nežinau, ar jau matos, nes man taip keistai labai fokusuoja. Nežodžiu, ten porelė nueinanti tokia. Tai va, o čia ta žaisliukas iš arti labai labai, kur gavau aš dovanų. Tai va, čia tas žvaigždinys, man atrodo, cinamonas, apelsino žievelė. Nu ir vėl fokusas pabėgo. Tai va, ir dar norėjau parodyti, čia visą dėžutį yra stiklinių burbulų. Nu čia tie blizgantys ne, bet
visai kitas yra ten apačios stikliniai. Ir aš jūs nusipirkau Thomas Philips'į prieš keletą metų. Jau kad atsakiau, kad darysiu ir apvairinėjau man su dužu rankose. Tai buvo labai faina kabutėsne. Tai va, tai žodžiu, tokia mano veikla. Einu tvarkyti šitą bardaką. Prisiminiau, kad visgi gavau kai ką dovanų, tai va gavau šitą spalvinimo knygutę. Nustabus sapnas. Tai dar nepradėjo spalvinti, nebuvo kada. Reikės prisėsti. Ei, fuksu. Ir gavau šitus Flomasterius. Man tiesiog tokį rinkinį. Tai va, tai aišku, daug šokolado. O eglutė man atrodo štai taip. Jis norės mane paversti. Va. Dar čia, aišku, žaislinės sutvarkyti iki galo. Čia fotelis nugriautas. Nežinau, kažką reikės tais fotelis daryti, nes jie man dabar kaip ir nelabai reikalingi. Tai va, tai jeigu tai šiaip normaliai atrodyti turėtų taip. Na, aišku, jinai dabar jau bažiais liukų. Ir čia šiaip normaliai ne ir stovėdau. Šiemet pakėlėm aukštai ir žbarikadavom foteliais vien todėl, kad du mažieji labai norėjo nupuošti, nors patys ir puošė. Ir iš tikrųjų dėl to, tai jeigu tai tokia buvo labai kokia, tai stilinga kabutėse, nes sudėta viskas bet kaip, nors aš bandžiau iš pradžių puošti vieną spalvą, nieko panašaus, bet, na, žodžiu, vaikai papuošė, bet nieko. Ateis vaikas, kaip puošim patys, o dabar leidim vaikam pasireikšti. Tai va, einu tvarkytis toliau. Parodysiu dėžutę nupintą. Kažkaip, kai baiginėjo, atrodė normaliai, kai skinko, matyt, užsiginėjo šitus, pasiskinko, tai čia biškinė gražiai. Šiaip, kai kur matos tokių nesąmonių. Bet bendroji sumoje toks, sakyčiau, geriausias iš mano darytų. Tobulėti yra kur, tuos priklijuosiu. Čia irgi vėlgi nusislinko. Viduje aš kažko dar išklijuosiu, nežinau ko. Gal netgi paimsiu kokį turiu senų tapetų, gal netgi tapetais ar kažko. Na, nežinau, žodžiu, žiūrėsiu kažkuo. Tai va, pasidariau tokios, man neplauti indai. Eisiu plauti po to. Tai va, ir žodžiu, pasidariau tokios košelės, čia yra lipalas, paprasti balti dažai, šiek tiek vandens ir tokia na košelė. Ir baltus dažus paėmau todėl, kad tiesiog pas mane, dabar parodysiu, turėjau seną dėžutę, kažkokių vakijų, ir tvarkiau kambariuką savo, žiūriu, jau čia viskas sušokia ir taip toliau. Šiaip dažydavo su guašu, bet galvoju, pabandysiu su šitais, nežinau, kažkiausias. Tai va, einu dažyti. Ir žiūrėsim, kad bus iš to. Nudėžiu vieną sluoksnį. Ir žiūriu, man visai šiaip patinka, nes šiek tiek persimato, kad čia matos, kad čia nėra, sakykime, kad nėra kažkas. Tokio, kad medis ir panašiai. Mat šoko vienas. O, dar aš purvinu stalviršį turbūt. Tai va, tai žiūriu, man visai patinka, ar nežinau, ar dėsiu antrą sluoksnį. Ir kol džiūsta, išplovio indus ir norim parodyti išpirškiau kreuklę štai tokiu, kur čia, štai tokiu dalyku. Čia yra Film Group for Home linijos namų šveitiklis, purškiklis, įskirtas dušui. Ir kuo man patinka, kad išpirškiai visokios kurkalkės yra paliekit ant 15-20 minučių. Ir žodžiu, paskui tik nuvalai ir nieko nereikia ten šveisti. Mus va, kreukliai kažkaip va toj vietoj, oi, fokusuok. Ei. Va, toj vietoj kažkaip apsineša ir čia kažkaip būna, va toj vietoj matyti, kad nubėga vanduo, čia būna apsineša. Tai žodžiu, padariau. Išpirškiau laukiu, kol žodžiu suveiks. Ir tada dar noriu parodyti, kas virtuvėje šitas dalykas, tai stovi šiaip vonioj normaliai. O kas stovi virtuvėje visada, tai yra kas be ko. Ei, fokusuojam. Va. Šitas mano indų ploviklis, čia aš jau sakau, nežinau, aš jį naudoju turbūt 5 metus ir vis pasitaiko progą nusiperku kitą danėgus akciją ar kažką, nu, bet šiaip šitas yra mano meilė numeris vienas. Tada kitas dalykas, toks va, jie būna, galima atskiriu užsisakyti purškiklį prie to eina dozatorius, bet kodėl nepukusuoja, va. Tai va, ir šitas yra čia įtins stipraus poveikio riebalų valvylis.
kiti valo su juo, tam tarkim, tai kas, pavyzdžiui, kokį nors garinius ir panašiai, aš kažkaip man garinių nevaliau su juo, bet aš kai orkai tai būna, sakykim, kažkas, kur riebalų pritiška, arba netgi ant rūbų dėmes, tai vai puikiai išsivalo ir čia užsirašinėjo visą laiką, nuo kada ir keista, nes nu, jo man nedaug reikia, nes purškiant, tarkim, parodysiu, tokios kaip putos pasidaro, va. Ir jų tikrai labai nedaug reikia. Ir žodžiu, jau metai laiko bus taip kaip naudoju ir čia yra kažkur iki čia nunaudota. Tai taip, nu, nedaug jo tikrai labai reikia, labai ilgam užtenka. Tada kitas dalykas, kur irgi visada stovi virtuvėje, tai čia yra irgi purškiamas, tai čia yra orkaitėm ir žiniam, tai čia tarkim, jeigu pridega orkaitė, kažkas išbėga ar panašiai, arba, sakykim, puodo apačia prisvyla. Kažkokiu būdu, arba netgi vidus, bet tik paskui, kad gerai reikia išplauti ir ant šilto paviršvės išpurškiu ir palaikau ir irgi nuvalau. Tada jau mano irgi rodytas valiklis paviršim, tai čia, sakėjim, starviršim kažkokiam, kaitlintė valam. Ir tada paskutinis, kas čia stovi, kurio jau beveik nebėra, aš jį, man atrodo, irgi. Iš tikrųjų, jį aš turiu, čia pati pirma pakuotė, aš ją turiu nuo 2014 gali būti, ne, man atrodo, dar seniau, 2013 gal pavasarį, gal 2014. Nu, žodžiu, esmė, kad labai seniai ir man jo labai nedaug reikia, nes vėlgi taupiai naudojas, kadangi tai yra koncentruotas, bet čia yra mikrobangiai ir šaldytuvam. Aš mikrobangės neturiu ir neplanuoju turėti, tai šaldytuvų valant, tai sakykim, kadangi šaldytuvą nevalom kiekvieną dieną, tai irgi užtenka ilgam, nu, bet reikės nusipirkti. Tai va, o nežinau, kiek jau matosi, bet man jau matosi, kad čia jau švarėja. Tai va, gerai, nulaukti, kol sudžius mano dažai. O, kai kur jau baigia sudžiūti. Ir žiūrėsiu, ar aš dengsiu antros sluoksnį, beje prisidariau daug dažų. Nes kai dažėm su guašu, tai kažkaip tai labai lipo, dabar čia žiūriu, visai nedaug jų reikia, kad persidengtų. Ir žiūrėsiu, arba dengsiu antros sluoksnį, arba ne. Žodžiu, dar noriu pasakyti tokį jėkingą dalyką. Aš turiu šiaip tokių visokių darbų, sakykim, kurie yra su mano SFM susiję ir taip toliau. Ir darau viską, bet tik ne tai, ką reikia. Kai sakiau, kad man atrodo, sakiau jau, kad reikia pasiruošti kalbą šeštadienį. Šiandien yra ketvirtadienis, tai poryt. Pusė kalbos yra paruošta, nuo antra, nu niekaip. Ir žodžiu, tvarkausi namus, vat baiginėjau šitą, ten žodžiu, dabar filmukus ten redaguoju ir bandau susiplanuoti. Žodžiu, bet prie tos kalbos, nu niekaip rankos neprieina. Tai žodžiu, nežinau, tikiuosi, kad baigsiu čia sutvarkyti, susitvarkysiu stalą. Ir tada pavyks tą antrą dalį padaryti. Tai va, kažkada susimatysim vėliau. Dar noriu parodyti jums dar vieną dovaną, kurią gavau vakar. Kas matėte Instagram'e, kalbėjo sceną ir po, sakykim, po pranešimo gavau dovanų štai šią knygą. Na, tiesiog kiekvienas pranešėjas gavo kažką dovanų ir aš gavau šią knygą. Tai žodžiu, esu labai patenkinta, čia yra su dedikacijom ir... Žodžiu, labai norėjo šias knygos, bet jis kažkaip atidėliojo ir kaip matyt, žodžiu, labai esu patenkinta, dar skaityti neskaičiau, tik perverčiau viską, kur jie tam paskaitinėjo, bet tikrai atrodo labai įdomu. Žodžiu, esu labai patenkinta. Tai turbūt čia ir baigsiu savo vlogą, pažiūrėsiu, ką aš ten esu prifilmavusi, kas man gavosi kažką čia nufilmuoti. Tai ačiū ir iki.